galima pavaldyti traukinį. Sustabdyti. Pasignalinti galima. Galima pamatyti lokomotyvų modelius. Ir 20 tokie važinėja Lietuvos geležinkeliuose. Siemensai. Taip, tokį matėm. Po to tokie važinėjasi. Čia įjungtas kavamonas, tai būtų. Automotrysas tokios važinėja. Tokį mes, tokio važiavomės. TEP 70. Čia Modelis. senas. Šitas senas, taip. Čia senas, TEP 70 jau senas. Dabar tokie važinėja. Va tokie dabar važinėja. Šiuo metu. Kranas. Ir kraną galima pamatyti. Žiūrėkit, tokiu mes važiavome. Tai dabar autodrazinas su tokiu važiavam. Šitas bent jau šiuo metu važiuoja į... Aš tave iš oro uostą aš važiuoju. Dabar čia kas toksai, ką tokį rodo. Rezina. Sustabdėjai traukinį? Tai pasuk vairą ir vėl pradės važiuoti. Žiūrėk, pasuk vairą. Ar jau sustojo? Ai, tai jau atvažiavo įstoti. Reikia tada jau apsisukti. Jau atvažiavo įstoti. Pažiūrėsim dar kitų čia. Pasukas, reikia pasukiamo tiesą. Garvežių. Pažiūrėkit. Daug matas. O čia galima prikabinti. Senas prikabinimas. Čia dabar ką galim pamatyti. Lentyna seniau kokios būdavo. Ką čia parodys?
Formnis vagonas medienai vežti. Toliau. Čia jau žiūrėjom. M62.